trečio antro spaudos rūmuose vyrai keikiasi, kelia kipišą, ar turime ekipažų? Kartu ar turim laisvų ekipažų, spaudos rūmuose, laisvė 60, vyrai garsiai leidžia muziką ir keikiasi eterį, eikit pažiūrėt, siunčiam ekipažą. Vaidas ir Klajumas. Vaidas ir Klajumas. O čia fonas, va šitą. Labas vakaras, jūs vis į savo buvusių merginų ir vaikinų Facebook'us grįžtantis Lietuvos ir pasaulio žmonės. Mis sveikinasi laida Vaidas ir Klajumas. Taip, lyg vaikai grįžtantis po lietaus į kiemą su žaba išsišluot balų iš kašio aikštelės, Vaidas ir Klajumas grįžta į Zip FM studiją. Jo, niekas labiau nes ne vien jie bičių, nei jausmas, kai tu išsiskiri su pana ir būna toks, yeah, nu dabar atidėsiu ir po dviejų dienų įsideda fotkės papais ir tu žinai, ką aš išklausysiu, ką man sako. Išklausysiu, ką man sako. Ką man rašė tose žinutėse, jo, kad aš dar perskaitysiu dar. Jo, žinai, mes negalim būti kartu, nes ten visi kiti ir knisi protų ir po to įsideda fotkę su papais jau su italu kokiu. Ir tu, tipo, aš manau, kad nes prieš tai nei papų, nei italo nebuvo. Ir tu, kaip per dvi dienas tai įvyko? Taip, rimtai, visą laiką papai. Per vieną naktį didelį užaugom. Ir aš tūkstantį kartų kartuojasi, draugui. Nes visą laiką porą balų grožio visą laiką priauga tau išskyrus ir papai atsiranda. Tau nepriauga, panai, kurie išskiriai priauga. Seni, tu iš tau išskyrus, tu tai... Tavo levelis nebent kyla Warcraft'e. Jo, o pas merginą, tu žiūri, aš su tuo pačiu žmogum draugavau. Čia tu... Bet... Jau, ir dantis trys yra. Jo, visi iššukuotas. Dantis nebe šachmatais, pagaliau, negaip ralio. Dženga išmušinėjai. Po vieną traukia, kad neiškristo. Vieną ištraukia kisį, kai kydo veikrantą. Nu, va taip va pradedam laidą. Mes mūsų kolektyvinę grupę nori Dominiką pasiūrėti. Kolektyvinę grupę? Aš esu atstovauju Zipą, aš dabar pono Zipas esu. Žmonės nesuprato, Bairė, kad mes dviesi esam kūrybinė grupė. Tai. Ir norim pasveikinti Dominiką su Joninim. Vėl nesuprato niek. Dominika gimtainis vakar buvo, tai sveikinam ir sakėm, geriausia dovana būtų, kad mūsų YouTube page'as pasiektų 100 followerių. 100 followerių. Šiandien geriausia dovana. Yep. Antroji vietai, kad tėvas grįžt, o tėvo trečioji vietą, tai žiūrėsim. Šventai kažkaip šventai? Ramiai, labai ramiai buvau namie, atsilsėjau. Nes aš manau tavo gimtainį, aš labiau uliavau per tavo gimtainį. Taip, tu atšventai dabar tas perigaras, kuris nuo tavęs daužo man pagirio, aš prasideda. Nu, aš kažkokia labai jokinga fotkė, mačiau, kur kažkas pašėrina, kur, aš bijau sakyt aras, bet kažkur iš tų hebra, galbūt mobilusis dalinys, kur būna, kur riaušas malšina, ir jie turi tokius užkritų ant veido tas skydus. Skydus tokius peršviečiamus ir visi bėga ir pas vieną visiškai žarasojas, tai nafik. Kaip po naujaką reikia dirbti. Nu, bišas guli ant savo skydo, mėga girtas šitoj senį riaušas. Va būtent tą dieną, kada išėjom pagert, va tada riaušas. Prasa, vienintelės Lietuvoj, va tada, kai aš išgerpojau. Jesus. Tai ką nuveikiai per gimtainį? Nu tai va, ilsėjau, po to nuėjau, šiaip susitikau su šeima. Nieko romantiško nėra, ką pasakyti, nieko, kas zėba. Tai per tą gimtainį romantikas, ar aš ir nesitikiu? Nu, taip, bet žinai... Ai, tu tikėjais. Aš tikėjaus romantikos ir aš ir... Tikėtis, kad aš ten iki pusės įkritęs į ežerą buvau ir miegojau ten apsižykęs. Ar dar kažką girtis? Ne, visiškai, absoliučiai nieko. Tai ramiai. Sekmadienį šiek tiek vakar. Laužiam biškį kaklą, bet lengvai. Tačiuką pakvieti. Tai ten buvo toks. Nebūtum spės daitą, ne? Ten, jo, tau iki nuo manęs, nuo savęs iki manęs atvažiuot būtų buvę, aš jau namo būčiau ėjęs. Supratu. Aš savaitgalį maudžiaus pirmą kartą normaliai. Ir reikia... Gyvenime? Jo, pirmą kartą gyvenime normaliai maudžiaus. Rimtai, tu esi matęs tos žmonės, kurie atvaro į prudelę arba kažkokį ežeriuką ir su šampūnu plaunas galvą. Jo. Mano krikštatėvis visą laiką šitą darydavo. Mes plausėmės, aš išlendu iš ežero ir žiūriu putos Baut, plaukia. Tak, ir atsisuoju ir žiūriu, jisai, tipo, žilvyčių trinas, daužasi nugarą, ten visokio ritualo dar praeina. Man tai tas labai kažkoks nefainas yra. Man irgi kažkas yra. Bet ką aš norėjau pasakyti, aš nuėjau persirengimu tos kabinos, kur būna, ir aš supratau, kad mane žiūri per mažas yra, nes mas penelį matos, kai aš jai stovė. Tai va, kaip iš povandeninę laivą.
tą, žinai, išlindęs viską aplinkai stebi. Ir visi tavi mato, belenkai. Lochneso pabaisa vidurį tokia išlindus dušo rankena galva. Tiesiog kaip per tvorą perliptum su koja, išlipi, žinai, kur net nepradaris išeidinėjai. Kur gali ranką perkišti ir paimtų žapačios. Tiek, kaip lenta. Kai skateboardą neškumės. Už ašies pasėmė ir traukė. Jo, kad, nes kažkas yra žmonėms apskritai asmeninė erdvė prie šitų, prie persirengimo kabinų. Nu, nes eilė užims. Nu, eilė užims teisingai, kad tu Palangoj stovi. Ypač keista, kai dėda stovi ir pana persirenginiai ir ryški per artį ir nu, kažkai veidroduką, taip. Ant nagų veidrodukus prisiklėjęs ir kiša, žinai, pata. Folgas ant bato priekio. Oi, yeah. Kebabą pamečiau ir saulė zaikutį jau gaudo. No, HD. HD. Šitas. Nes dabar Palangoj, kur yra persirengimo kabinos, tai jeigu tu nenori būti uždarytas į policiją, yra labai sunku persirenginę, nes ten dabar taip išplauta vandens, kad visą laiką prie tų persirengimo kabinų dar tokie dobe, jos tokiam krateriai yra, ir belekas, kas įlipa, yra žemesnis, iš karto dar labiau. Ir vaikai eina, ir vaiko antakė yra grinai ties tėvėta, kur baigėsi. Ir vaikai, ir aš stoviu ir žiūriu iš apačios vaikas į mane, man tiesiai kota. Labą dieną. Nu, labas. Kur policija jau. Nes aš nesiginsiu, ką man dar sakyti. Aš kaip įrodyt, kad tu dabar nieko blogo nedarai. Aš persirenginėjau, atėjo tas vaikas, žiūrėjo į sveikinus su manim. Dėlės vieną ranką už galvos, kitą už kitos virvės galvos. Patraukė, žinai. Džiūrėjau šią dabar. Kaip nušreišrekam šiandien. Tu visiškai patikėk su manim. Klasikėlė Vaido ir Klajumo. Pirmadienis. Aš labai tikiuosi. Gerai, labas vakaras, bičiuliai. Čia Vaidas ir Klajumas. Visas 2 valandos kartu su mumis. Vilniuje oras šūdinas, bet tai nereiškia, kad studijoje jis turi būti. Mes spėsime dar jį susigadinti, ne? Tikrai taip. Čia Roots Seed kūrinys 19 valandų. Važiam. 12 minučių. Gal ir sakiau jau? Ką? Laiką? Ne. Ne, nesakiau. Super. Gerai, ne? Blema, mums reikia daryti dar antrą laidą. Mums reikia daryti ne komercinį dalyką, tipo, kur mes galim ir per traukėlių, bet tokių šiekam. Tarp išėjimų, kur neturim nieko, kas mus riša prie klientų reklaminių, dar kažko, kur mes galim svaidyti išlikštiniam, kur galėtų dar mažesnė auditorija klausyti mūsų, bet manau... Kuriu galėtume realiai rusiai sėdėti, visi, žinai, su žvakinė pasišviesdami midų gert. Tai nuklaujimas su šarmu. Vais naujais. Trusą bakį iš kažkur sėdės. O, sveiki. Žasų pusę narių iš kažkur, tai visi skebroj visi sėdų. Bilą viniuojam į tą folgą, kad sušiltų. Į kilimą viniuojam bilą jau. Kada nauja laida apie maisto gaminimą darysiu? Eik, tu nafik. Nu, tai gerai, 8-5-4-1-10-10. Uba, everybody, šitas... Skambinkite antrašių žaidimas. Viena tikra, viena ne. Labai nesudėtingai. Atspėkit, kuri tikra. Ir laimėkit kaklajuostę. Jo, turėsim kaklajuostę. Zipo, dar nešioja kažkas 21 amžiui kaklajuostę. Nežinau. Koks bičas yra atsistojęs? Kur mano kaklajuostė? Kur namos? Akreditaciją užsidėt gali, žinai. Majoras. Tuoj. Nu, labas. Darau. Kuo vardu? Laimė. Kaip tavo Joninės praėjo? Tokio. O kas jau nutiko? Nu, nelabai prisimenu. Tai čia gerai? Nu, tokios, tai normaliai turbūt gal. Jis da namo negrįžęs. Nes tu turbūt to ir siekiai, ar tu išgėrė 7 čierką, sakai, o, blemba. Jo, dar reikės vairuoti, sakau. Ai, supratau, sveikatėlė sunki. Gerai. Gerai, pasišnekam, tai tavo 2 antraštės. Pirmoji, sekso robotai nuo šiol gali atsisakyti mylėti su tavimi, jeigu yra nenuotaikoj, ar vyras Teksase mėgina apiplėšti banką, apsiginklavęs 3 liūtais? Teksasas. Sakai, Teksasas tikrai yra? Jo, aišku. Ir ne! Sorry, seniukai, laimėt, dėja, tau nepakelis. Nu, tai ko šiandien, eik čiūkinkis. Einu 8. Gerą tau likusią vakarą ir iki. Visą. Čiau. Jau galit pamiršti, nebeklausysiu jūsų, žinai. Mes praradom klausytoją, ką tik, žinai. Žodžiu, dabar, žinai, kažtą man atrodo, aš nekiam apie tos, kur labai realistiškos tos lėlės yra. Taip, man yra labai creepy tie ir jos kainuoja $5,000, kiek skaitau, ir dabar jom upgrade padarė, kaip pas mum Androido telefoną, žinai, tipo, upgrade'nas. Tai tu 5 štukas sumokė už tai, kad nenorėtų su tavim. Man nereik 5 tūkstančių dėl šito dalyko, žinai. Jo. Tai klausimas, man iš kart kilo klausimas, kaip jie
padaro, kad, tipo, ar aš prieš robotą negaliu laimėti fizinės kovos. Bet, kad... Tu ką tik apie robot reipą nuėjai? Nu, kaip yra tas... Ar, ne, tipo, nu tai aš nesakau... Visi užsidaro vartai, ar kas įvyksta. Taip, tu galvoji, kad kaip maišas kūno kultūros užsitraukia tai va ir viskas, tipo, neprileidžia. Aš manau, kad robotas sako, no, kai šitą... Alarmą paleidžia. Nu, kai nusėmi kelnes tą Windows'ų eroro garsą išmeta, plink, bing, bing. Iš karto. Jo, nu, aš tai šitas. Neįsivaizduoju, bet aš tikiu, kad čia turbūt turi būti kažkoks tai labiau gyvenimiškumas. Bet jeigu tu jau, tau reikia... Jo, sako, nori realistiškiosnis jas padaryti. Bet jeigu tau reikia, jeigu tu jau sekso robotų užsiemi, no. Tai koks tolkas tada? Čia labai Jim Jeffrey, žiauri gerą bitą turėjo apie tuos dalykus, kai, sako, jis atvarė iš Australijos stand-uperis mm-hmm. į Ameriką ir sako, labai užknisantis dalykas, vienintelis yra Amerikoje, kad jeigu geri su amerikiečiais, jie turi dafiga gerimo žaidimais. Žaidimo, bierpongas, dar kažkas, kažką turi daryti gert. Man esmė yra gert, man reikia kliučių dar iki alkoholio, tai ką man dar kliūtis iki šito? Vat šito aš tai nežinau. Taip. Nu, nebent tu esi, nežinau, tu kaip kvazimodas atrodai, tada gal? Tipo, aš kad... nežinau, bet čia tipo, jie dabar skaitau, kad turi kelis modus, tai tipo dummy modas yra, kur tu mokaisi šnekėti ir pagauti ženklus, kada nenori. Ir čia tipo iki šitų dalykų ateina, kur tiesiog mikroskemo pageitė. Kaip mano paspirtukas apdeitinas, taip čia va, žinai, kad slaidžiai geresni būtų. Nu, supratau. Tai nežinau, išrado tokį dalyką, nežinau, prigis, neprigis, nebelabai noriu šnekėti apie šitą. Man atrodo, mes jau kažkur pilkoj zonai tikrai jau vaikštum šitoj. Čia yra Cool in the Gang, Get Down on It. Labai geras kūrinys, 19:26. Tada reklama, dar kažkas padovanosim, žinokit, dar prizų šiandien pols ledų turim. Nepabėkit. Dušo filosofija. Žmonės, susipažindami, klausia, ką dirbi, kad nuspręstų, kiek reikės tave gerbti. Laidoje išgirsta informacija gali daryti neigiamą poveikį nepilnamečiams. Tavo dušo filosofijas vis laik yra tokia, žinai, kaip pas mani dėdas jau ant 15 čirgas. Žmonės visą laiką mes klausia, kur jau pertraukėlės. Įdybinė situacija. Ir šnegėti ir ne. Užsisuka. Gerai, turim tai nutiko rubrikėlę, kur vis laik šnekamas kažką, kas nutiko. Ir, pavyzdžiui, Klaimą, aš tavęs norėjau paklausti, kiek jau, pavyzdžiui, pinigų išleidai savo šunį. Mėginai skaičiuoti? Daugiau negu vis mantį, tikrai. Na, irgi ne, bet per daug. Nu kaip, ne per daug verta, nes šuo turi sveikas ir gyvas būt. Bet daug. Šuo, aš bijau pagalvoti, ką žmonės, kiek žmonės išleidžia vaiką, kurie turi. Mm. Nes mūsų kolega Žygis, kuris ryte dirba, ten gimdysis ir jie ten sakė, kad ten yra vaikų ten mišinukai, kurie kainuoja ten 700 eurų pakuotę. Nu, bet tai ten jau trijam vaikam visam gyvenimui, ne? Ne, ten sakė, vienos bankės savaitėje užtenka ir tų bankių ten yra gal ten 8 ar kiek ten. Nu, aš nežinau, aš bijau dabar suvėluoti. Nu, aišku, tu gali... Aš iš kiniečių pigiau galiu gal. Nu, taip, tu savo vaikus pervirtais ryžiais ir antausiais maitinsi. Aš užaugau nevalgydams. Jie irgi gali. Nu. Tiesiog aš prie ko vedu, kad, nu, pavyzdžiui, kas turi augintinius, tai labai rūpinasi jais, ane, ir daug labai stengiasi dėl pinigų. Aš galėčiau, man būtų paprasčiau ne šunį gydyt, o tiesiog duot maitint šunį pinigais. Man, aš mažiau išleisčiau, jeigu aš iš savo šunį literaliai kiščiau kupiūras, man mažiau išėjau. Nu, bet tarkim, pavyzdžiui, jeigu kažkas koja atsinka, pamatai, kad šlubuoja, iš karto veži pas veterinarą, viskas jau vairuot netgi pradėtum. Veterinarų mafija, sako dantistų mafija, veterinarų yra, seniukai, ten nuo klanas. Nuo ten kelkai. O žiūrėk, pirmą užkabinau tokį, kur rentint pradės dabar skvaisti, nu gerai. Ne, nu gal kokį 40 eurų ten vien už atvarimą, nu bet gerai, tu atvarai, kur visą parą dirba ten, kebra, žinai, ten termometrą į užpakalį kiša ir nu, sako. Tu norėtum antrą nakties šitą daryti. Kad man kištų termometrą į užpakalį? Ne, ar tu, tipo, nu tau irgi reikia duoti 10 eurų, kad tu įkištum kažkam antrą nakties. Aš toks labiau discount kišikas. Žodžiu, ir prie ko vedžiau su visais šitais klausimais, tai... tai va, pasipiršau, mergai. Užstrigo man kažką. Čia Klajumas šitą garsą išleido, ne aš. Nors visi vis tiek mūsų balsų net pažįsta, galvoja, kad tas pats žmogus. Čia vienas su savim šnekas pas mus. Good morning, Vietnam. Kakofonija, aš taip, sveiki, labadį. Ir žodžiu, Amerikoje dabar
Crawford County atsitiko toks dalykas, kad policija atvažiavo ir buvo sustojęs pick-upas visiškai vidury sankryžos, kur nu du keliai susikerta ir visiškai per vidurį, kur iksiuką nubrieštum, žinai, taikinukė. Sustojęs bičas, kuris prigėręs buvo ir jisai tepė savo šunį sumuštinį. Ko nepadarytum dėl šun, žinai? Priminėj man, mano draugės senelis tepdavo šunį sumuštinį. Man kažkas yra labai jokinga. Čia rimtai? Taip, man yra super jokingas dalykas šunį užtept su muštinė. Nes aš nesakau, kad šuniui nereikia rūpintis. Bet mano draugės, senelis, jisai sakė, jis tipo atpjaudavo duonus, užteptavo sviesto, druskytis, pabarstydavo ir su muštinė padėdo. Ar šuniui svarbu kokią tu formą? Tu šuniui gali duonos ir dešros numest ir jis valgo ir sviesto. Bet ne, jis užtepa su muštinė, sakė, česnakiuką užspausdavo šuniui. Va, tai va, česnakiuką, va. Kad nesirgtų, kad nesužaltų. O tu nevalgydavai tų česnako bomža su muštiniu? Mes abu bomžiukai buvom, aišku, valgydavau. No, nes, bet skaniausias dalykas, aš kažkada neseniai valgiau vėl šitą, kur duona, sviestas ir česnakas. Tokius smaikštai, ne? Kaip Range of Vampires, tokius smygius. Tai, ir pridedi gabaliukų tokių kreivai pjaustytų česnako gabaliukų į tą sviestą, kaip pana, kai turi spagų špakliaus užsitepa, nušaukštai toksai. Arba kaip ledai su šokolado gabalėlis. Baltija šitie, ar kaip baltika. Kurie šutų pridėti. Tai gerai, bičas sustoja savo šunį užtepti su muštinio, bet tai... Ir atsizuk, sakė, labą dieną, pareigūnai, ir jisai, zdarovo. Sorry, palauk, negaliu. Papūsi. Palauk, miškia. Salemi dar dedu. Gal sūrė turi? Nu ir viską, jis visiškai girtas buvo ir jį buvo sulaikę dėl šito dalyko dar daug prieš tai kartų ir jis namuose turėjo būti. Už tai, kad šunį sumuštinį tepė, ir už tai, kad girtas buvo. Už tai, kad girtas... Nes čia labai skirtingo lygio nusikaltimai. Jis girtas, vidury perėjo stovėjo, bet bonus dar ir šunį sumuštinį tepė. Tai, žinai, supratau. Čia tas dalykas. Ačiū, tai bent gerai, kad jį tokį pagavo, ne ten, nu, kažką, žinai. Nu, bet tai va, pažiūrėk, kaip skiriasi įstatymai Amerikoje ir pas mus, tai čia rašo, kad šuo turėjo progą pabaigti sumuštinį. buvo duotas laikas. Yeah! Ir po to jį tiesiog surašė ant protokolą ir nuvežė pas draugelį ir paguldė. Bet, kur čia būtų uždaryta jau 10 savaičių jo, ir jau visi portalai rašyta. Taip, Lietuvoje tu jau čia būtum peršautas. Yeah. Tu kažkur sakau, nes nesakau, kad per griežtą, aš labai džiaugiuosi, kad labai griežta, bet kam kas girtas važiuoja. Bet kažkokia yra progresija, kur mano ten, va, titas dabar kolega netekęs teisų yra. Ir tai jis ten irgi sako, aš ten antrą kartą kažkur kažką ne to padariau, tai aš dabar ten iki dviejų metų neatsiprašęs, negaliu ten, kažkokios ten sąlygos, kur kažkur turi daryt, kur tave prisienos. Tiesiog nusiveda ir nušauna, kur viskas, tiesiog viskas baigėsi tavo laikį šitoj žemėje. Nebevairuosi. Čia yra Like a Mighty River from St. Paul in the Broken Bones. Grįšim su rekomendacijke ir tą kitą valandą turėsim žiaurį gerą prizą. Super. No, smooth, ne, visiškai. Yra alkoholikų išlipusių grakščiau iš mašinos, bandančių bėgti per lauką, negu aš dabar šitą perjungimą padariau. Kur net policininkai net negaudo, laukia, kurioj vagoj tu parkris ir po to, kur stojo šaktioro juodu veidu. Ir tiesiog pasiūrė, ir tak, žinai, ranka ištiesė ir grumsta metą link tavęs. Aš esu porą gyvenime tokių turėjęs, kur tu taip tolyn ir tokį lenktą meti ir pataikai būtent į tą daiktą, kur reikia tiesiai galvą. Bet toks satisfying dalykas, taip malono. Per kažkurią Tomo ir Jerry seriją buvo šitas dalykas, kur taip paleido skarbonkės. Ką turi rekomenduoti? Rekomendacija šiandien pirmadienis iš interneto dalykai ir suradau bent jau man ir mano aplinkiniam labai patikęs dalykas. Skambi kaip sekta kokia. Ne, bet išklausyk 2 minutės manęs ir aš tave įtikinsiu, kad čia geras dalykas. Tai yra YouTube kanalas, kuris vadinasi Men at Arms. Men at Arms. Taip, arba AWE tarpas ME. Taip pasivadin. Nu, bandom. Žodžiu, džiauriai populiarus YouTube kanalas, gal kažkas iš jūsų ir žinot, 6,5 milijono subscriberių, žiauriai daug. Ir visa idėja, kur, pavyzdžiui, nežinau kaip tu, bet aš vaikystai, pavyzdžiui, pasžiūriu Beverly Hillso Ninja ir jau tas, žinai, žvaigždutės, tipo, darytis ir, tipo, mėtyti. Aš apie subscriberius galvoju. Jeigu dabar visi holokausto žydai atskeltų, vis tiek neužpildytų visų tų, neužtektų vis tiek, kiek yra subscriber, va tiek daug. Da Latvijos reiktų.
Ir žodžiu, visa esmė, kad jie gamina... Karšta. Jie gamina visokius tai ginklus iš žaidimo ir filmų, kur, pavyzdžiui, nu tikrai visi, kas, kai mes žiūrėjom Vežlukus Tindės, visi nančiakus norėjom turėti ir varyti tais. Tai yra profesionalus kalviai, kurie daro iš bet kokio, kurią tu gali įsivaizduoti žaidimo kažkokį kardą, ne kardą ir šarvus, ne šarvus. Kas iš pradžių gali atrodyti nelabai įdomu, bet kaip aš žiūriu visą tą techniką ir kaip tas kalvystė visa vyksta ir kaip jie prieina prie tų dalykų, kad padaryti kažką tu žengęs, nes man žiūrėjom, jokie, kai mes greitai nuo holokausto iki kalvystės nuėdavo ir žinai. Ir supranti, žalvaris, ir jisai man žiauriai patinka, aš tai esu geekas didžiulis šitų dalykų. Taip, ir aš galvau, o, įdomu, nes kaip tik buvo God of War, aš dabar žaidžiau naujausią God of War žaidimą ir tą darė Kirvijo. Nu ir pažiūrėsiu, ką čia, žinai, tipo, ką, mes, žinai, bam, bam, tris kartus padaužysiu, uždėsiam pagalę, žinai, ir va, žiūrėk, kirvis. O ten viskas, su visais raštais, ten pusė kirvio šviečia ir, nu, tipo, nesveikai realistiškai padaro šitus dalykus. Ir žiūri, nu, bent jau man labai įdomu. Aš savo draugiai parodžiau, jin irgi užsikabino ir dabar žiūri visą laiką ir aplinkui irgi žmonės. Supratau, jo. Nu, čia va, ypač, yra... kai surandi tą žaidimą arba filmą, kurį taip. Labai mėgsta, tarkim, Karibų piratai, tenais, Aragonas, Iron Manas, viską, ką galite įsivaizduoti beveik iš fantasy srities, yra šitie dalykai padaryti ir labai įdomu pažiūrėti. Visi šitie, kur gamina kažką, kažkokius ginklus, yra aфиgenai įspūdingi. Yra kebra, kur gamina zombių ginklus prieš zombius, kur pasistato zombio galvą ir bando ar zombio apokalipsė išgyventus iš to ginklų, tipo ale, padaro realistišką modelį kaukolės su zombio galva ir po to ant zombio galvos išbanda. Ir ten gamina visokiausi ten beisbolkės su vinim ir ten, bet nu, tipo irgi ten. Jo, tai čia irgi pačiame gale po to išmėgina, ką jis ten kerta, ko ne kerta. Supratau, tai gerai, primink, kaip vadinasi. Man at Arms, o jeigu nesusirasit YouTube'e, vis laik galit parašyti mums į mūsų Facebook'o puslapį, kuris vadinasi Vaidas ir Klajumas, ne Klajūnas, Klajumas. Taip. Mes matom, kad daug kas ieško Klajūnas. Mes YouTube'e pabandėm pusę mano pavardės rašyti ir rašo Klajūnas. Man labai būtų malonu, bet mano pravardė, jeigu galima sakyti, dar būtų Klajumas, nes aš Latvis esu. Vaidas ir Klajumas ir ten jum numesim nuorodą ir galėsit susirasti savo mėgstamiausio žaidimo dalykus. Taip, o taip pat mūsų laidų įrašus galite rasti tame pačiame YouTube'e ir mixcloud.com svetainėje. Žodžiu, einate ir rašote Vaidas ir Klajumas ir ten galite rasti mūsų laidas sutrauktas į podcast'o formatą. 40 tai... laidų jau, po 40 minučių, tai... Tai bus tikrai veiklos. Galite jo, sėdėti ir klausyti savo darbę ar jums patogiu laiku. Nepamirškite mums rašyti ir galėsime tartis. Einam dar šiek tiek reklamos. Kas? Iš ko žvengiai? Aš gavau jau dalinsas. Nes tik džinglas prasidėjo. Sunku pasidalinti, aš tau numečiau į Facebooką. Tu... Gerai, aš vėliau pažiūrėsiu, nes po to nebegalėsiu pravės žaidimą jau čia. Nu, galėsiu. Tiesiog man kaip tu mėgsti, kur girti žmonės dalykus daro. Tai čia dar vienas. Gerai, užpilink skylę žaidimas. Studijos telefonas 852-410-10. Ką jau metu reikės daryti? Gal pirmais pasakykim, dėl ko skambint. Šiandien labai apsimoko. Jo, šiandien dovanosim Powerbanką. ZipFM turbūt, nežinau, arba... Nu, iš kažkur tai gali būti kokia, tai nežinau, rolo senas paliktas, neįsivaizduoju. Powerbanką dovanosim, galėsit krautis telefoną, kur reikės, festuose galėsit įsijungti. Taip, o žaidimo esmė yra, aš jums paskaitysiu tris dalykus, duosiu tris atsakymų variantus, kuris bus teisesnis, tas ir gausit Powerbanką. Jo, pasiimu. Labas. Alio. Sveiki. Kuo vardu? Povilai. Povilai, kaip laikaisi? Gerai, dėkui, kaip jūs? Super, super. Mes vis laik pasimenam, kaip paklausim. Po savaitgaliu, ne, malonu, gerai, pofkė, pasižymi tavo numerį ir pasikalbėkit su Vaidu. Gerai, šiandien visi klausimai bus susiję su šokoladu, tai pirmasis. Viena firma sukuria šokoladinius kažką pagal tavo užsakymą, tai A, koinės, B, ausų kištukus, kad mėgotum saldžiai, C, saldainius išlietus pagal tavo šiknaskilės formą. Kaip manai, ką gamina? Trečias? Paskutinis, ar jie? Tarsi šiknos plaukų dar trūktų traukti, žinai, razinas, tai da dušė, tai dar šokolado trūksta tau. Gerai, 2013 metais Belgijos valstybė išleido liniją kažko šokoladinio skonio. Tai A, pašto ženklų, B, vedarų ar C, magnetukų. Pirmas. Gerai. Ir vidutinėje šokolado plytoje gali rasti apie 10 kažko. A, fabriko darbuotojų ašarų, B, vabžių dalių ar C, garbanotų plaukų. Koks antras variantas? Vabžių dalių.
Tai trečias gal. Gerai, gerai. Pasižiūrėjom pofkę, tuoj pasakysim, ar tu šiandien laimėjai ar ne, kol kas neišjunk radijo imtuvą. Ok, iki. Toliau žiūrėjom, antrą žmogų priemam ir pasikalbam. Labas. Alio. Okay. Grįžk iš virtuvės. Alio, ko vardu? Dominika. O, Dominikai, kaip laikaisi? Super. Super, man tavo balsas pažįstamas. Dominika, aš tave pažįstu? Jo. Sveikas. Gerai, pasikalbėkit su Vaidučiu. Tai gerai, viena firma sukuria šokoladinius kažką pagal tavo užsakymą. Tai koinės, ausų kištukus, kad mėgotum saldžiai, ar saldainius išlietus pagal tavo šiknaskelės formą? Koina. Gerai, 2000... Aš labai trumpai, įdomus faktas. Čia yra... Paskysi apie jį. Čia yra tas bičius partrenktas mašinas. Čia tas bičius... tu mūsų pusę laidos padarė. Jo, tavo istorijos apie tave yra pusė mūsų laidos. Nu. Gerai, 2013 metais Belgijos valstybė išleido kažką, kažkieno liniją, kuri buvo šokoladinio skonio. Tai pašto ženklų, vėdarų ar magnetukų? Čia pašto ženklų. Gerai. Ir vidutinėje šokolado plytoje gali rasti apie 10 kažko. Tai fabriko darbuotojo ašarų, vabžių dalių ar garbanotų plaukų. Vabžių dalių. Gerai, pasižiūrėjom. Gerai, domki, iki. Tuoj pasakysim, kad rasi iš jūsų laimėjo. Sergiai, vaikščiok. Čia, sergiai. Gerai, jis dabar vairavo mašiną, bet jį vis tiek mašiną sugebėtų partrenkti kažkaip įlėktų per midžetų kažkoks tai tam per langą. Nu, papasako. Gerai, teisingi atsakymai, tai viena firma sukuria tuos saldainius išlietus tą įdomią formą. Tavo šiknos formos. Taip, pirmais papasakot, aš domėjaus, kaip vyksta visą šitą dalyką. Okay. Man įdomiau, kodėl tai vyksta, o po to, kodėl tu domėjais. Na, aš vis laik ieškau vis keistesnių dalykų, va, kaip užpildyti skylę. Užpildo skylę, jie. Nu. Žodžiu, išlieja iš molio tokį, tipo, tavo... Aš to pasakysiu, žinai, kai į purvą ranką įkiši ir kaip yra tos žvaigždės, Holivude, kur tipo ranką išspausta, tai tenais kitką išspaudžia ir po to šokoladžiuką įpila. Ir tą sustingsta. Supratau, okay. Bet gerai, praėjom šitą dalį, o tada kodėl? Gal kažkas nori paragauti, kaip skanauja, nežinau. Nes aš dabar bandau apsukti savo galvą. Kodėl tu gali nori turėt vat, kažkieno tokį surauktą saulutę? Važiau, žaktėliau, radlė irgi. Tomas ir Džeris. Ne, aš šiandien visus garsus įmanomus išleidau. Iš manęs šia. Gerai, toliau. 2013 metais Belgijos valstybė išleido šokolado skonio pašto ženklų seriją. Tai čia matyt dėl to, kad iš tų laikų kaip palaižai ir vietoj klygų būna, kai momento nebūdavo, nežinau. O dabar nebereiklaižyt šitų pašto ženklų? Nu, aš manau, kad klyjai yra toks dalykas. Iš vis pašto ženklai dar egzistuoja. Nes aš neatsimau, kad aš naudaus tokiais dalykais. Nu, nes, pavyzdžiui, šitie laiško tas... Nes laiško tai ir būdavo klyjai. Tu neklyjuodavai seilėmis dalykų. Klyjai ir atsigaudavo nuo šlapumo. Aha. Tu galvoji, kad tu seilėm... Tipo, aš vis laik galvau, kad mano senelis turėjo supergalių. Palaisyti užlipdyti ir šeimą sulipdyti ir ženklą prie pavyzdžių. Liustrą prikabindau, paspėdavo į viršą. Spider-Man's. Ir vidutinėje šokolado plytoje gali rasti apie 10 vabžių dalių. Tai kas laimėjo? Dodo lygiasios, bet Povelas pirmesnis, tai jis grudresnis ir jis krausius. Sveikinu tave, pofkį, tau keliauja Powerbankas. Mano draugui nepasisekė. Bet tai turbūt kažkaip... interesų konfliktas kažkoks tai dovanoti. Ne, bet jam dažnai nesisaka, tai jam kasdienybė. Oi, tai yra. Tikrai. Gerai. Einam paklausyt. Will Smith Miami kūrinys. Nu, va, tai va. Kažkaip šalta darosi. Mes kai žydinį malką. Vakaro medinis. Petrai, kokius laikraščius šiems metams užsisakėjai? O kam tie laikraščiai, kai yra internetas, Petras žinai sako, o tai ką tu klaviatūrą į toletą nešiosis? Nes internetas yra su klaviatūrom. Taip, nes nėra nei telefonų dar, planšetų nieko. Tikrai ne. Pas Petra dar nedėjo iki vabalninko kaimo šitas. Taip, pas Petra dar pašalpa nedėjo. Vakaro medinis. Man yra malonu vis paskaityti internetuose, aš visą brazos plaukų palieku. Tie ne pop-upai, bet tie baneriai, kur tave apgaudinėja, kad laimė kaip eda ir visi kita. Esi milijonanasis. Esi milijonanasis, dar kažkas. Yra labai geras... Mamas aplinkai tave. Yra labai geras video. Jo, yra video labai geras šito H3 kanalo. Mm-hmm. Yra YouTube toks labai garsus kanalas, tie kas nežinote, kur bičas spaudžia juos ir žiūri
žiūri, kur nuves, ir eina, ir registruojas visur, kur prašo, ir eina iš paskos, ir bando atkasti, kas ten, gal iki kokio galia daveda. Ir daėjo iki... Tai ten daugybė banerių, ten praėjo, ten į vieną užėjinį, jis tave kitur nuriferina, tada tu rašai informaciją, tą informaciją dar kitur, mėto, ir ieškojo tenais, kaip dasikasti iki galo. Supratau. No, papasakosi ką nors. Aš šį savėlį supratau, ant kiek aš keistai mastau gyvenime. Aš mastau ne apie tuos dalykus, apie kuriuos iš tikrųjų reiktų man mąstyti. Tai, pavyzdžiui, aš nemastau, kaip man mokesčius kitais metais mokėti, buvo, nededu fondo. Bet jeigu aš dabar, kai važiuoju autobusu ir autobusas per pusę lūštų, aš žinau savo visą veiksmų planą, taip, žinai, kur perlūšta tas, kur ilgas vidury yra. Taip. Ir, tipo, tu žinai, kaip bėgs link galo, dar vaiką pagausi ir, tipo, telefonu kviesi jau pagalbą. Kiek man kartų yra šitas buvęs? Man yra šimtą kartų. Liftu važiuoja, jo, pašoksiu, kai kuris pradės. Va tą sekundę, taip, tikrai vyks. Aš šimtą kartų esu turėjęs tą krizės planą susigalvojęs. Va, jeigu dabar... Kur savo scenarių prisikuriu visokių belenkokių. Taip, taip, taip. Kaip tu mušėsi su žmonėm, kaip tu krisi su liftu, kaip tu perlūš, man, šitas perlūš autobusas per pusę. Šimtą kartų esu šitą galvojęs. Ant 12 važiuoja tas autobusas. Kur tu už minutės kitam jau sėdėsi autobusas, bet tau vis tiek, tipo, action movie, tas, žinai, jau tau užsirišęs skarelę. Bet tai šitas, bet autobusai yra ta magiška vieta, kur žmonės per daug pasitikė autobusų važiuodami, nes autobusai šiaip yra gana patikimas dalykas. Aš esu patekęs į avariją su troleibusu Vilniuje. Tu nesi matęs, kokiu greičiu iš galo į priekį gali senas žmogus kristi. Oje, oje. Kaip, jeigu esi matęs, kur žmonės skrenda lėktuvu ir tas lėktuvas krist pradeda ir visi pakimba ore, tai vat ten toks buvo. Mes važiavom su troleibusu Vilniuje pro nesvarbu kur ir tiesiog išlindo iš šono mašina ir jau tas blengandrelitas šitas ir jis taip per stabdžius ir kalė nafik. Aš dar spėjau save sulaikyt. Visi žmonės, kam virš 60, kaip pavertus butelį į apačią ir visos uogienės, visos uogos į priekį, va taip išsitaškė. Baisu, siaubas. Būna tie, kai maži vaikai pasiema tą patį sembernarą kokį ir taip pameta ir pratraukia tokį, kur... Taip, nes tu kažkada užvedė šitą mintį, kad sena babulė arba mažas vaikas vedantis didelį dobermaną yra labiausiai nepatikimas dalykas. Va, nėra tas dalykas, kurio aš labai norėčiau. Aš, kadangi, nu, didelę laiko dalį praleidžiu čia spaudos rūmose, dirbdamas dar viršuje ofise, tai aš valgau čia kažkur aplinkui ir maboj yra Narvesenas. Aš ten nuvarau, pavalgau ir visą kitą. Geriausias maistas ten yra iš čia aplinkui dalyko? Kokybė? Jo. Bet jie, aš nežinau, vat kai mes esam kažkada kalbėję, kad žinai, yra tokių dalykų, kur tu, pavyzdžiui, gali gauti tik tai specifiškai kažkur tai. Kad, pavyzdžiui, jeigu tu esi labai vat specifiškas žmogus ir tu, pavyzdžiui, eisi pas trikoji Liliputą žigolo gauti vat būtent tik to, ką jis tau gali suteikti, tai vat Narvesenas yra ir tokia vieta, kur tu gali tik tai ten to gauti ir labai specifiniai auditorijai. Ir aš esu matęs žmonių perkančių, kurie ateina, oi, kaip gerai. Apie ką aš kalbu, pavyzdžiui, virti kiaušiniai per pusę dalyti. Okay. Tiesiog, kaip spaudos kioskas, tu gali nusipirkti, va, šypsosi krepšininkas, kuris ten ant žmonių žurnalo su savo žmona 7. Ir šalia kiaušinių išvirti. Ir kiaušinių tiesiog išvirtų. Bet per pusę padalytas, va, taip kaip obulys, kaip dar kažkas. Nes man iš pradžių būdavo keista, kad pardavinėja vaisius tokiose vietose. Nu, bet okay, ten, supakuotas obulys. Jo, po vieną bananą, dzin. Kiaušinis, išvirtas, sudėtas, prašau. Kada tu eini gatvė ir sakai, bet aš dabar norėčiau kietai virto kiaušinio. Girdi, iki kelių dirba šiandien, šiandien penktadienis gyvenu. Iki antros dirba, davai, varu, aš du kietai virtus pasiimsiu. Keišiausias dalykas, kietai virtas kiaušinis ir, pavyzdžiui, špinatų. Be nieko, tiesiog špinatai arba rūkola. Diržutė. Okay, tai jie, man atrodo, plečiasi. Arba jie žino, ko mes nežinom. Arba jie plečiasi į rinką ir tipo nori į mažą šitą dalyką sukišt kuo daugiau. Nes jeigu kažkur yra užsislėpusi virtus kiaušinius vidury dienos valgančių žmonių auditorija, tokie, žinai, kaip heroina atradus. Žinai, kas būtų keišiausia, jeigu tik šitam būtų jie, bet visur mieste nėra, žinai, tipo to. Esat girdėję, kad ten galit nusipirkti, tipo, virtų kiaušinių ir tada einam, parodysiu ir ateini.
nieko nėra, tiesiog tviksai guli. Čia tos urban legendos, kur visą laiką yra, kažkur visą laiką yra skaniausi kebabai. Aha. Aš nesu buvęs toj vietoj, niekada nesu, man visi kebabai yra buvę, okay, visi kebabai yra vienas kebabas. Jeigu plautom rankom gamina, tai man jau yra pliusas mano knygai. Bet dažniausiai visi, kai kebabus valgai, tai esi ne toj būsenai ir bent dvi žvaigždutės prisideda vien dėl būsenos, kokios tu nuvarai tenais valgyti. Nes tu nosi sukišęs į tą avariją, kurią tu vadini maistu, esi sukišęs nosi ir tu česnakiniam padažė jau antakius išsitepęs. Ir visą laiką aš esu 100 kartų girdėjęs, man sakė, gerai, Pilaitė, seniukai, geriausi kebabai. Nu gerai, okay, nu valgom, nu normalus. Čia prie mūsų geriausi kebabai, visi Šiauliuose, seniukai. Tau atrodė, kad tu reagavęs kebabų, bet va ten, va, ten yra geriausi kebabai. Atvarai, vėl šitas kopūstas, popieriaus tvirtumą ir tada ir šitas ir mėsa. Yeah. Mėsa, vadinamoji. Jo. Kas yra įdomu, rytoj atsidaro Katlerio kebabai Vilniuje. No. Man jis nieks nekvėt. Nekvėtė tas? Ne. No, supratau, tai reikia, žinai. Žinai, su tikrais komikais čia, žinai. Na, žinai, dar pašnekėsim, atjung dainą. Gerai, no. Taip, apie dalykus, kuriuo... čia labai smubba. Tu gauni dalykų nemokamai kartais už tiek, kiek turi tenai, pavyzdžiui, followerių ar kažko? Kai labai, labai pušindavau, ten, ten video kažkokius gamindavau, tai įsibėgėja tas dalykas. Ten, pavyzdžiui, su Game On, Hebra, kai dirbam, tai ten žaidimų gaunu, mm-hmm. dar kažko. Bet, nu, tipo, čia yra tas toks paradoksas, kuo tu gyvenime atrodo, kai tu, pavyzdžiui, neturi pinigų, tu nieko negauni, tu pradedi biški pinigų uždirbti, nu, tipo, pavyzdžiui, kad bent vidutinė alga, bet kalbant, vat, ten radijoje arba dar kažkur, tu pradedi nemokamą šūdą gauti, kas yra keista labai. Jo, ir dabar aš šiandien, kaip tik skaičiau apie šitą dalyką, kad, pavyzdžiui, kai varo visi atostogų tenais, Maldyvai yra viena iš tų šalių, kur visi žiauriai nori ir tenais tie auksiniai paplūdimiai ir panašiai. Taip. Ir jie žiauriai dabar skundžiasi, kad atvaro arba skambina jiem arba rašo Hebra ir sako, žiūrėkit, aš esu influenceris ir aš norėčiau 7 dienas pas jumis nemokamai pabūti ir tą aš apie jūs aprašysiu. Nu tai gerai, duokit savo peidžą. Ir tenais 600 Facebook draugų tiesiog taip. Yra. Ir Hebra sako, davai man 7 dienas, man tą kambariuką super deluxe elite. Bet čia yra naglumo taktika. Čia tu esi, jeigu tavęs kažko paprašo padaryti, kai tu ten, pavyzdžiui, turi, nu įsivaizduokam Oreo, kokį paimkime, ne? Mm-hmm. Jisai turi ten kažkiek štukų followerių, 10, 20, 30, ir jam, pavyzdžiui, paskambina kažkas ir sako, Zdarė, davai įsidėk fotkę su mūsų ten gėrimu. Nu, ir jisai sakys, nu tai gerai, duokit pinigų, bet va tokie va vafliai yra, kur šiaip žmonės iš vidaus yra. Ir jie aš visą laiką bare su šito susidurdavau. Aš, pavyzdžiui, gaminu kokteilius, prieina bičius, padaryk nuolaidą. Tiesiog va, tai jau padaryk nuolaidą, nesideri, nes žinau, turgaus taktikas ten, oi, čia šotas įskilęs, tai tu man va čia staparikas, tai dabar padaryk 10 centų nuolaidą. Ne, ateina, padaryk nuolaidą, arba davai nemokamai daug mano gimtadienis. Kad, ko tau skolinga ir visa šita... Įmonė. Aš daugiau čia neįsiu, ačiū, gerai, nu jeigu neįsiu, tai man bus mažiau progų pilnai nemokamai. Duris ten, prašau. Tai visą laiką tai būna. Tu nesi tas chaliavčikas? Ne, nelabai. Nu, tipo, chaliavčikas, kad aš prašyčiau, kad man duotų Maldyvose 7 dienas, ne. Ne, tu praktiškas. Tu esi toks pat, kaip man, nes aš pastebėjau, tu visiškai esi identiškas mano draugiai. Absoliučiai, tu darai va tokius dalykus. Jūs esate abu nagli. Aš naglas? Turiu meni naglumą, bet tą tokį gerą naglumą. Mano šeima nagla, aš ne naglas. Bet tu kur prasisuksi tą tokį, turiu meni. Žinai, kur pavyzdžiui, jinai man sako, davai domai, va taip biškai į priekį, palysk, žinai, ir va tu ten gausi. Kažkada mes geresnį kambarį gavom ten viešbutį. Va tokie dalykai, kur tai biškai mane paspaudžia, kur aš gyvenime nedarysiu. Aš neturiu, aš... Si, senior, jau man gėda, aš nenoriu ir aš geriau sumokėsiu, aš nelaukiu iš pardavimų, nieko. O jinai va tas 5 papildomas minutės panaudoja ir jinai sutampo 300 eurų. Atrodo, kad eskortu dirbto, ne? Yeah. Kiek pritampiai 300 eurų, va, prašau, iš senio. No, tai aš manau, žinok, ta prasme, tu va dėl to ir išsilaikai su apsirengęs taip, kaip tu apsirengęs. Supratau. Dėl to, kad tu esi praktiškas žmogus, žinai. No, pasikalbėjom. Tame Impala, The Less I Know The Better, 20:33. Okay, nu... Taip, vis laik pabaigoje turim kažkokių tais naujienų paneigimą, kurios sklanda, nesklanda internetuose. Kartais būna tokios naujienos, kurios tikrai sukelia klausimų, ar jos gali būti tikras ar negali būti tikras. Bet kartais būna tokios naujienos, kaip šiandien parekau, nu kur tiesiog smagu apie jas pašnekėti ir... Papasakot. Žinai, arba tikies, kad tikrai tai negalėtų būti. Tai SeaWorld... Pramogų parkas, toksai Jungtinės Amerikos valstybės. Kur orkas smaugia. Jo, kur galite ateiti ir žiūrėti, kaip delfinas su nuplyšusiu peleku plaukioje. Taip, ir salto padaro. Ir salto padaro, pato. Nu. Tai jisai buvo tenais veterinaras ir buvo atsakingas už arktinius paukščius. Ir kaip sako... Kurių yra kiek rūšių? Pingvinai.
Kodėl klasifikuoji arktinius paukščius? Nes man atrodo, kad kablelis tarsi dedasi kažkur tai. Aš manau, kad yra daugiau negu tik tais pingvinai. Arktinių paukščių? Mhm. Nu, vat klausimas įdomu. Kurie, ta prasme, neatskrenda ten. Aš tikiu, kad žuvėdra yra kokie nuskridus netyčia, kiaušus nušalo ir grįžo, bet... Nu, no. Po tai pažiūrėsim, pala. Arctic monkeys. So, do I wanna know? Yra, yra, rodo paiksliukų. Sniegena, vienas iš tų arktinių paukščių yra. Glodenas. Taip. Zylė. Zylė. Ai, ne, čia Zylė iš serialo. Iš serialo, čia ne paukštis, čia mafiozas. No. Gerai, ir jisai, žodžiu, kaip prašoma šitose naujienose, kad per 2 metus jisai 12 500 pingvinų penių išvežė į Kiniją. Kaip brakonierius ar pasigyrimui? Kaip čia yra? Šebra, davai statom, kiek galiu pravežti per sieną. Ar čia Tinderio profilyje tai parašyta? 5,000 pingvino penises and counting. Kur per kitas eina tie 3 dalykai, tai pas jį čia pirmas dalykas būtų, kur mažiausiai keistas apie jį yra, žinai. Mm. Skaičiau žiūri gerą, ne pačią istoriją, bet apie istoriją Stephen'o Kingo. Apie, jeigu kas nors nesate skaitę, neatsimenu, kaip vadinasi, istorija apie gydytoją, kuris veža heroiną į, žodžiu, kitas valstybės, taip, kontrabandą užsiema, ir gaunasi taip, kad sudūžta jo laivas negyvenamoj saloj, ir jisai turi, labai turi daug anestetiko, bet nėra visiškai maisto, ir jis pradeda save anestezizuoti, nu tai reiškia nusijautrinti savo kūną po labai ilgą laiką ir save po truputį valgyti, ir kaip jisai nusprendžia šitas dalykas, man labai patinka. Bet čia fikcinė istorija. Taip, taip, žinoma. Nu čia Stephen Kingas, tai žinai. Supratau. Tai, tai gerai, o jisai veža kam tuos kontrabandą ten, ne? Čia yra netikra naujiena, bet jie... tipo kaip kontrabanda, jo, bet aš nežinau, kokiais tikslais, ar tenais, kad sutrinsi miltelius ir išvirs sriubą. Viskas yra afrodizijakas, visų gyvūnų penį yra afrodizijakas. Šiaip, kad ir kaip galima kikent, bet labai yra įdomus dalykas sužinot, kokių yra skirtingų, nes pavyzdžiui, ten echidnų lytinis organas vyrų yra ten keturšakis, ten visokiausių... Kas yra echidna? Echidna toks kaip, kaip ežys toks kažkas tokio. Po to yra ten visokiausių su spigliais viduj, kuris prisikabina lengviau prie... Tai, kad pas tave toks yra pusiau dviračio išleisto oro padanga toksai. Tokios konsistencijos, tai dar čia, žinok, yra normaliai. Nes... Rankenėlį tokį šaukį. Visiškai pradaryti. Tai žodžiu, netikrai šitą naujieną, kaip ir sakiau, bet tiesiog smagu pasvaigti ir tiesiog šitai kelia dalyką World News Daily Report, o jie yra žinomi tokiais visokiais... Visą laiką tie pasivadinę būna. Tie netikri portalai būna... Kur 18 būna žodžių. 18 žodžių ir visi arba pasaulis, arba naujienos, yeah. Arba šiandien. World News Daily Today Syrian Breaking News. You the breaking news of tomorrow's world. Yes, come on, drama. Let's go. Buy my mixtape. .org. Yeah. Hi Lithuania, this is Toblo. I'm coming to play at the Botanical Gardens on July 19th. Hello, I'll be at Kalvari Turgu buying potato, Toblo. Come on, lick my taint. Gerai, ačiū draugai, kas buvo šį pirmadienį su mumis. Vis laik smagu čia sugrįžti. Labai smagi laida buvo. Ačiū klaimai tau ir... Norim tiesiog priminti, YouTube, Mixcloud'as, Vaidas ir Klaimas, visur sėkit, galite išgirsti mūsų laidas, jo mes sakom iki rytojaus 19 valandos. Čiau, iki, o prenumeratorių gavom vieną per laidą šiandien. Yes.